Labas rytas, mėloji šeiminėlė. Šeštadienis. Dabar yra 8 valanda ryto. Atsikėliau prieš 7, pradėjau montuoti video. Raina žiūri televizorių. Prieš išjungę televizorių aš noriu padaryti meditaciją. Pas mus yra tokia kaip ir rutina, kad savaitgaliais 1 valanda televizorius gali būti žiūrimas, 2 valandos išjungtas. 1 valanda žiūrimas, 2 valandos išjungtas. Ir per tas 2 valandas, kuomet televizorius išjungtas, mes su Raina arba važiuojame į parduotuvės apsipirkinėti, arba važiuoju į sporto salę kartu su juo. Ir aš bandau jį pamokinti, kad būti nepatogioje situacijoje viskas yra gerai. Ką tu nori pasakyti? Nes labai dažnai aš pastebėjau pagal Raina, nežinau kaip jūsų vaikai, kad jie nori daryti tik tai, kas yra patogu. Ai, tai pabūsiu namuose, tai televizorių pasižiūrėsiu, tai pažaisiu savo žaislais, bet jiem nepatinka išėti iš komforto zonos, kadangi ai, tingi, nuobodu, neįdomu. Bet aš manau, ir tikrai aš studijuoju taip pat universitete, kas susijęs su vaikais, jiems duoti to nepatogumo jausmo yra labai svarbu, kadangi kuomet jie užauga, taip pat to nepatogumo jausmo bus labai daug. Reikės ir studijuoti, darbus taip pat turės, ar turės savo verslą, ar kažką. Ne viskas gyvenime yra rožėm klota ir tikrai dažniausiai gyvenime tu darai tuos dalykus, kurių tau tikrai nesinori daryti. Pavyzdžiui, man yra labai lengva tvarkytis kambarius, namus, žinoma, būna visko, bet dažniausiai yra lengva. Kodėl? Nes mano mama mane pripratino nuo mažų jaunų dienų būti toje nekomforto zonoje. Tai dabar aš tikrai nesijaučiu, kad aš kankinuosi. Bet yra tikrai žmonių, kurie nepripratę jaustis blogai. Ir kiekvienas nepatogumo jausmas jiems duoda labai didelį diskomfortą, kur ai, reikia ir vėl tą daryti, tikrai su noru visko nedarau, nemeluosiu, bet aš pastebėjau, kad kadangi užaugau šeimoje, kur mama mane pastumėdavo daryti tuos dalykus, kurių nenorėdavau daryti, man dabar juos daryti yra lengviau. Aš nežinau, ar gerai išaiškinau viską ar ne. Gerai, tai dabar likę 10-15 minučių, iki kol televizorius bus išjungtas, aš einu į viršų padaryti meditaciją. Einu į viršų. Tai aš dabar pasiimsiu šį pufiką, nežinau kaip pasakyti. Užsistatysiu laikrodį 10 minučių, netgi noriu jums parodyti. Matote meditation 10 minučių. Turiu meditaciją 10 minučių, šunų, vaikščiojimas 15, 5 minutės tempimų pratimai. Gerai. Ši spintelė gana didelė, bet aš labai ją noriu neštis į apačią. Kodėl? Nes gerai būtų Ryanui susidėti savo žaislus. Jinai yra labai sunki. Galėčiau palaukti Simono, kol jisai atvažiuos, bet iš tikrųjų aš noriu ją pati bandyti, ją pačią nunešti. Nu, pažiūrėsim. Išvirsiu šunims ryžius. Nežinau, ar pas jūs lygiai taip pat kaip ir pas mane, bet mašinoje visuomet turiu daug ir batų, ir taptų. Žinoma, kuomet vaikų turi ir knygų, ir žaislų, tai bandau viską išsiimti, kadangi šiandieną reikia plauti mašiną. Kur kitas batas? Va. Taip pat noriu, kad namai labai skaniai kvepėtų ir turiu šį difuzerį kartu su aliejukais. Jau užbaigiau savo doteros aliejus, turiu tik šį oregano, kurio negalima naudoti prie gyvūnų, bet Frankenstein galima. Aš esu nemažai apsiskaičius apie aliejus ir man jie labai patinka, bet taip pat reikia atsargi dėl šunuonę. Kelis lašikus šio Frankenstein ir namai yra sutvarkyti, matyti, Rainas prasirbliavo. Aš nuvaliau spinteles, norėčiau rytoj išplauti užuolaidas, deja nepradėsiu šiandieną, nes nemažai darbo. Atvažiuos vienas žmogus sutvarkyti mūsų lubas, matote. Nežinau, truputėlį murzinas, bandau nuplauti, man iš tikrųjų padovanojo vienas mokyklos direktorius. 2 valandas, 5 valandas arba 10 valandų, sako. Tai aš galvoju, gal 5 valandas.
atėjau į sporto salę, kuri vadinasi Castro Gym. Kol nepamiršau vieno labai faino posakio, noriu juo pasidalinti. Tas posakis yra iš tikrųjų angliškas, bet nežinau, ar vadinasi posakis, taip tikriausiai jo. Sako, are you happy or are you proud? Nes tai yra labai didelis skirtumas. Dauguma žmonių vaikosi to laimės jausmo, nori būti laimingi, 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 laimingi. Gale dienos būti laimingi. Bet ar tu nori būti laimingas, ar tu nori savimi didžiuotis, nes tai yra taip pat didelis skirtumas. Tu gali būti laimingas, ane, tuo metu, sėdint, žiūrint televizorių, šikną krapštant, neinant gal sportuot kažko. Aš nesakau, kad sportas tai yra pasididžiavimas. Bet jeigu tu žinai, kad tu geriau jausiesi, jeigu tu žinai, kad tai tavo lyg ir iššūkis, kurį tu norėtum gal pradėti, kad tai tavo didelis noras, bet tu vis tiek nieko nedarai, nes ai, kažkaip aš noriu būti laimingas tuo metu, tai tuo metu gal aš televizorių žiūriu, gal aš pusę kilogramo ledų suvalgau ir čia nieko blogo tame. Aš tikrai manau, kad viskam tam yra ribos, ne? Bet jeigu tu darai tą patį per tą patį, bet nori skirtingų rezultatų, tuomet tai yra kaip per durnumo požymis, nes yra taip pat toks pasakymas, ne? Visuomet pagalvokit, ar tu vaikaisi tos laimės jausmo, ar tu iš tikrųjų nori gale dienos, gale savo metų, gale nežinau, didžiuoti savimi. Ir pasakyti, jo, aš kažką pasiekiau, aš kažką padariau, aš įgalėjau savo baimės, aš kažką. O būti laimingui tu gali būti savo komforto zonoje, va dėl to tas irgi nėra labai gerai, ne? Grįžau namo iš sporto salės. Rainas mašinoje, ką aš noriu padaryti. Simonas parvežė lovą mums su Rainu į atskirą kambarį. Nauja lova, kadangi mes turime butą, kurį nuomojame ir tos lovos nereikėjo, jinai yra nauja, visiškai nenaudota. Ir taip pat Simono draugas dažo lubas, nes jos truputėlį nubyrėja. Einu paimti Ryano Stadium, paprašė, nes važiuojame nuplauti mašiną. Tuo pačiu metu pavalgysime ir jisai pažais. Atvažiavom į mašinų plovimo aikštelę ir nueisim į restoraną, kuris yra kitoje gatvės pusėje. Nice and clean, isn't it? Let's put the seat back. Mes grįžome namo, mašina nuplauta, pasėdėjome restorane, vaikas valgė bulvių fri, išgėrė kolos, aš išgėriau sodos vandens, nuvažiavome į parduotuvę, nusipirkau maisto, kiaušinių, riešutų sviesto, duonos ir dabar kepu vištieną. Važiuosime žaisti futbolą, aš nežaisiu, vaikas žais. Tai vietoj to, kad važiuot pastovai į tą šeimininį restoraną, važiuojame truputėlį kitur. Tai aš taip pat pafilmuosiu, parodysiu, kaip atrodo, tikiuosi, kad jums patiks. Griebiu savo tašę, rodžiau Instagram'e, pirkau šią tašę antrų rankų parduotuvėje. Na ir čia toksai, va, susidėti maistui, kad neišbėgtų, neišbirėtų, jogurtą įsidėjau. O gal nereikia visos tos dėžės, aš tik va, sumuštinių turiu, juos gražiai. Susidėsiu kažkur ir nešiuosi rankoje. Vadinasi Wanda Space. Labas vakaras, mėlui šeiminėlė. Šiandiena yra trečiadienis ir aš noriu pasidalinti vakaras mano gyvenime. Dabar ties yra 8 valanda vakaro, virtuvė labai apkuista. Išvažiavome su Rainu į mokyklą pusę 8 ryte ir apie 8 ryto ir grįžau namo su Rainu apie 5. Simonas buvo atvažiavęs pasimatyti su vaiku, tuomet mane išleido į sporto salę. Po sporto salės nuvažiavau nupirkti vaisių, dar šiek tiek visokių kitokių dalykų, parodysiu, ką pirkau. O gal niekur per daug nerodysiu, o gal apsuksiu kamerą, parodysiu. Grįžau namo, dabar guldyti vaiką, jisai užsimaudęs, valyti dantis. Pats jisai valosi, bet aš dar kartelį pravalau. Ir nusileisiu į apačią ir susitvarkysiu ir po to gal pakalbėsime, gerai? Šiandieną nupirkau pomelo, kuris kainavo 50 taiba, tai apie 1 euras. O šis kainavo apie 70 centų. Taip pat jogurto apie 20 centų. 57 taiba, dvi didelės vištienos kojos, tai irgi apie euras.
Man labai patinka šitas minkštiklis. Dažnai bandau jo nenaudoti, bet kartas nuo karto, tipo organinis, nežinau. Ir kiekvieną vienas uždyka. Žinau, kad nei Oreo, nei šie šitos yra gerai, bet kartas nuo karto, kodėlgi ne. Matote, virtuvė yra apkuista, kaip ir minėjau. Čia buvo sudėtas mūsų maistas, taip pat šunims maistas, kurį nešu. Čia reikia perplauti tuos indelius. Tai yra drabužiai, kuriuos Ryanas nešus į mokyklą. Šit kaip ir vasaros stovykla tokia. Taip pat nusipirkau šio Himalayan Pink Salt, fine, tipo geresnės kokybės, seaweed. Pradedam indus plauti. Nusprendžiau užsidėti aliejų ant plaukų ir palikti geras 40 minučių arba valandą, iki kol viskas bus sutvarkyta, kadangi reikia plaukus plauti ir tuomet jie gerai atrodys. Thank you.